Atrodo, nakvynės vieta pasiteisino. Jo. Akis irgi atrodo viskas ok. Lašiukų pavariau porą dienų. Good. Bet jeigu lygintume keliavimą baidarę ir keliavimą dviračiu ir lyginti, kur lengviau išsirinkti palapinį vietą stovyklavimui, tai žinokite, dviračiu. Nors ir kartais atrodo baidarė, atrodo, kas čia, upė plauki, bet kur gali statytis palapinę. Visą laiką taip gaunasi. Visų pirma, priplaukimo su baidarė prie kranto nėra visą laiką patogus. Krantai, kažkokie molynai, nendrės ir nėra patogaus priplaukimo. Tai vienas dalykas. Paskui kitas dalykas, jeigu ir randi priplaukimą, reikia pasižiūrėti, kas tenais tam miške randasi. Tai tokį kaip laisvą, gražesnį plotelį tikrai lengviau dviračiu. Per mepsus greit pasižiūri ir viskas, stataisi. Aš nekalbu apie žmonės. Nu, linksmoliai. Morning. Mr. Morning. Nekalbu žmonės, tiesiog apie ploto radimą. Tai dviračių kur kas lengviau. Bet jei kalbant apie privatumą, tai vienareikšmiškai baidarė gali rasti tokių vietų, iš vandens pusės tokių vietų gali priplaukti, kad tavęs nuo žemyninės pusės niekas neras, nieks neprivažiuos nei su mašina, nei su dviračiu. Tai gali rasti tokių vietų ir 100% privatumas. Nu, nebent koksai žvejas atplauks. Tai iš tos pusės fainai baidarė. Nu, iš visų pusių fainai baidarė. Nu va, namukai statosi. Blemba, gerai pagalvojus. Į valstybę būtų tokiam regione, kaip mes, Lietuva, neužtektų vienos plytelės arba vienos sluoksnio lentų, kad pastatytum savo būstą. Šiltinimai, žodžiu, viską, projektai. Čia tai ką, va, teplep, sumūrė iš betono. Iš cemento mišinį. Kažką sulipdo, plytelių pamėto arba vien tik iš lentų pasistato. Vienos sluoksnio, kiaurai gali matyti gatvę portarą tarpelį, pasižiūrėjęs pro lentą. Bet ką, svarbu geras šiferis ant viršaus ir nepraleistų liūties. O sienos tai čia nėra aktualu. Plati upė. Bet tiltai tai dažniausiai tokie nelabai kokios kokybės. Pasitaiko gerų, bet šiaip tai su tokie ant pasikratimo. Čia man į dešinę reikėjo. Jo, į dešinę. Bičiuliai 70 tūkstančių, 7,8. Tai manau, reikėtų daryti konkursą, kai pasieksiu 80 tūkstančių, kažką padovanoti. Kaip suplanavau aš konkursą savo 90 tūkstančių YouTube'ai, kurį įgyvendinsiu, kai apminsiu visą savo kelionę ir tada padovanosim 10 mečečių mano Patreonam ir 10 mečečių prenumeratoriam YouTube'o. Tai kažką, manau, reikia sugalvoti su... Kodėl nereikia, aš nežinau. O, kempiniukas. Nice. Čia irgi rodo kempiniuko. Tai kažką sugalvoti ir kai pasieksiu 80 Instagram'e. Nu, kelias dar ilgas, kažką tikrai sugalvosiu. Dabar turiu jums užduoti. Kaip manote, kuris patiekalas nėra aštrus? Atėjau čia, sakau, nasi goren klasikėlę, sako ne, tik tai jis, nu, tipo, ką turime iš prekystalio. Čia, na, jis ką ryte šiandien pasidarė. Tai... žinokit, niekas nėra aštru, kas yra keista. Žuvis nors atrodo aštri, bet ne aštru. Daržovės neaštrios. Šitie šiaip visai skanus. Čia kažkokia pusiau kaip javainė jų. Excuse me? Yep, thank you so much. Thank you. Ir sultis. Tikiuosi irgi neaštrios. Žiauri, žiauri geros. Tai va, žodžiu. Nu, aišku, tu gal ten čiliuko aš neėmu į burną, bet tie patys, tai labai skanus. Tokia pusiau saldus. Nu, aišku, ryžiai irgi neaštrus. Tai neaštriai pavalgysim. Telefonas į pabaigą numirti, tai reikia pakrauti. Bliama, šiaip gerai čia rozetės, geriau nei Europoje. Pas mus būna sunkiau, ta prasme, suras staliuką, kur būtų su rozetė, kad pasikrauti. O čia daug kur. Tas gerai. Man labai aktualu. Saulė įsipleškina pilno stiprumo. Tai jeigu jau šiandien taip testuojam, tai nauji gėrimai. Jogurt squeeze. Tada Bulgarian jogurt. Ir tada kažkoks kalcium nestemilo. Paragausim trijų. Šiaip buvau jau nustojęs testuoti, nes šiaip turi daug gėrimų. Dažniausiai perku tą apelsinų pulpį, Sprite'ą. Ir čia jų dar tokią arbatą šaltą. Nu ir kartais Fanta. Pabandom. Kas čia per tris galai? Aš kažkoks kavos gėrimas. Jaučias, kad tipo kalcio yra. Ok, išgersim. Ragavom bulgariško jogurto. Skanus. Neblogas, bet šiaip jogurtai nemažai kainuoja. Apie 10 000 buteliukas, kas yra koks šiam eurocentų, tai čia jau gan daug skaitosi. Nu ir jogurtas squish. Tiesiog tirštesnis jogurtas, bet toks pats skonis kaip ir lietuviško. Tai irgi neblogas. Tik tai čia kiekį maži. Ką aš čia veiksiu, 120 gramų. Ok, suvartojam. Nu ką, padariau analizę. Jogurtai skanus, bet neapsimoka pirkti. Reikėtų bent po kokius 3 nusipirkti, kad atsigert, atsigaivinti, nes labai maži kiekiai. O kalcis nelabai skaniai lindo, nežinau, toksai, šiaip sau. Tai va, galim važiuoti. Na štai, išvažiavau iš Ačecho regiono ir dabar įvažiavau į Šiaurės Sumatrą, kuri gan nemaža. Turi gamtinių iškasenų kaip dujų, taip pat turi ir aliuminio. Tiesą sakant, Pietryčių Azijoje yra vienintelė vieta, tai būtent Šiaurės Sumatroje, kur galima gauti aliuminio, kuris yra kasamas ir lydomas. Tai čia nais pasibūsiu. Čia iki orangutangų, tada iki medano, tada čia iki ežeriuko, tada kilsim nuo ežeriuko ir tada jau išvažiuosiu iš Šiaurės Sumatros. Bus ką veikti, bus įdomu. Tai šiandien dar apie 20 kilų šitų kelių pagrindinių ir tada rytoj šaunu iki miško. Tai čia bus dar distancija. Džambi! 1-1, 1-5. Artėjam, pabiški artėjam. Chill toks minimas. Jokių keliautojų, nieko. Per šitą visą salą Sumatrą sutikau gal 2 bičiukus apsikrovusiais daiktais, tai panašu, kad taip keliavo po Indoneziją su vėliava išsikėlęs. Abudu. Tai va, 2 skirtingi bachūrai ir vieną kartą pravažiavo gal kokie 6 džipai. Tai visiškai apsikrovė daiktais, prikabintais motokrosiniais, taigi panašu, kad po salą keliauja. Bet taip, kad dviratininkas, turistas, ne, nemačiau. Per mėnesį ir savaitę nemačiau. Suksime į džiunglės. O gerai, dar asfalto yra. Tai va, čia nais dar tokia keliuko 60 km iki Beždžionėlių miško, iki kalnų. Biški bus kalniukų šitam kelyje. Šiandien aišku nepasieksiu. Dar biškį pavažiuosiu, kažkur bandysiu ieškoti nakvynės. Drėkinimo sistema. Ką dėdulė, ką gero. Nes kelias toksai jau baigėsi. Geras asfaltas. Dabar prasideda. Na savo, amžinybė, čia važiuosim. Nu gal išvažiuosim, o gal ne. Nu va, įvažiavau į didžiulės kaučiuko plantacijas, o kitoje pusėje palmių plantacijos. Jo, bet kaučiuko velniškai daug. Daug hektarų. Tai čia nais visi tokie kvartalai. Ten vaikis mane stebi, žiūri, net nesimato per kamerą. Turbūt žiūri, kur aš nusuksiu ir paskui atvarysiu draugais, nes pravažiau tokią kaimelį. Čia šiaip žiauriai smagu būtų po tais kaučiukais pakristi, bet nu čia aš visiškai atviras. Nebent būti pakausiam ir tiesiog pasistatyti palapinę. Jo, tai va, visur čia nais kaučiukas. Kas nežino, kas yra kaučiukas, tai sudėdamoji gumos medžiaga pagrindinė, iš kurios turime viską, ką mes aplinkui save matome. Va, visur kapsi. Paskui surenkamas. Didžiulė plantacija. Daug hektarų. Nu, didžiuliai plotai. Pasigavau šitą vyruką, čia nais stovėjo. Per transliatorį pašnekėjom, sakau, galiu čia nais nakvoti. Sako, reikia gauti leidimą. Tai sako, aš nuvažiuosiu, dabar ten paklausiu. Hai. Ada teman tadi. Nenek sepeda juga. Now I want to camping here. Camping. So your friend is going to ask for permission. Permission. Yeah, permission to. Friend, mari. Yeah, to camping here. Niekas nesuprato. What is your name? Auris. Šiaip būtų gerai čia pernakvot, nes tyku ramovo, tik tais vienas kitas motoroleris pravažiuoja. Žemė sausa, viską. Perfect palapiniai. Gal giliau pavažiuočiau dar. Nu ką, laukiu. Sakė, palauktų. Nestatytis tam, kad rizikuoti ir vėl būti išvarytam, blemački. Labai gaištasi laikas. Nu, atvažiavo tas vyrukas. Sako, nėra apsaugos kažkur dingusi. Šiąnakt nebus apsaugos kažkas tokio, tai sako, reikia tipo kažkur kitur prisiduoti. Aš per transliatorį sakau, tai gal tiesiog galiu čia nais pasistatyti palapinę ir to anksti iškeliauju iš čia, tai ta prasme, gal viskas čia bus okei. Jisai paskui per transliatorį irgi. Jo, okei, ta prasme, aš pranešiu jiems, tu čia gali statytis. Būtent šitoj vietoje aš jiems duosiu žinoti. Blogiausia atveju tiesiog jie atvažiuos tavęs patikrinti. Ir tiek, tai kaip ir okei. Good, malonus vyrukas buvo. Sukalbamas. Tai va, tarp kaučiuko. Pasistatysiu čia va. Bet nelabai pribėgė. Tai va, matot, kaip čia nais vyksta toksai plotas, žievės nuplėšiamas. Ir kaučiukas, tai va, bėga. Latakėlis įsmeigiamas ir surenkamas. Bet jo, kažkaip visi padžiuvę. Gal čia priklauso, kiek lietaus gauna. Šiaip žemė, tai čia sausa dabar labai, tai Gal senokai lyja, automatiškai ir neprikapsiu to kaučiuko. Vis tiek kažkoks turi būti surinkimas. Aišku, čia viskas rankiniu būdu, nėra nieko automatizuota. 100 tūkstančių medžių. Šiandien 111. Tai šalia čia to miestelio ir įsikūriau ten Jungpurą. O pradėjau ten, kur buvau užsislapstinęs, prie Lanksos šalia. Tai va, po biškį judam. Šiaurės jau Sumatra. Jo, šiaip ramu. Ko labai reta. Nu, aišku, čia plantacijos. Matomai ne sezonas rink dabar kaučiuką. Ir nėra čia ko žmonėm labai tasytis po jas. Ne kažkoks miestas. Aišku, maldos tolumoje dar girdisi, bet šiaip tais labai reta tyla. Mano pirmasis laisvadienis, kur buvau vlogų užvadinęs ant pasaulio krašto. Tai va ten turbūt vienas irgi tyliausių, bet ta prasme visą laiką vandenynas daužį krantą. Bet čia tai šiaip bendrai turbūt apskritai tyliausia naktis. Jeigu neišvarys manęs iš čia, bus. Čia kažkoks vaisius. Kaučiuko vaisius. Kaip obuoliukai. Būstas pastatytas. Atvarė dar vienas vyrukas su vaiku, su motoroleriu. Pastebėjo kaip procesą statymo. Tada pagalvojau, reikia pabūti prie hebros, tai per Google Translatorį įsiverčiau, kodėl neteka kaučiukas. Tai jis kažką ten atsakė, pirštais pamakalavo. Aš palengavau galvą, lyg supratau, ką jis pasakė. Paskui jisai, kaip bai, išvažiavo. Tyku, ramu. Tai va, taip žiūrint, labai aiškiai matosi linija, kur yra plėšiama žievė. Šiuo galim pabandyti įkirsti su mečete, ar tekės, ar netekės. Nelabai tekėt, manau, jeigu čia tas, aišku, čia jau užaugė. A ne, o, teko. Teko kaučiukas. Aišku, jie čia profesionaliu viską padaro. Tokia va forma. Nutekėjimas gražus, tiesiai bliudelį. Čia jau apaugė viskas, nes aš įsivaizduoju, čia kai nuplėšė visą tokį plotą, tai čia turėtų taip viskas varyti žiauriai. Jeigu nuo vieno įkirtimo, va kiek lašiukų jau bėga, tai kas būtų visą žievę nuplėšus. Upelis turėtų tekėti. Nu jo, pavargęs. Tai va, tokių tik tais naujų 10 padovanosiu savo Patreonam ir prenumeratoriam. Kai pabaigsiu kelionę, nes dabar, kaip ir sakiau, neturiu sąlygų nupirkti ir išsiųsti kiekvienam. Nupirksiu, į bagažą susidėsiu, nusipirksiu ekstra bagažo, atsiskraidinsiu į Lietuvą visus šitus mačetės ir tada išsintinėsiu. O kai bus 8000 Instagrame, reiks kažkokį irgi sugalvoti konkursėlį. Va, tolumo apsauginis nuvažiuoja. Buvo ties patikrint, viskas kaip yra tvarkoj. Pabendravom. Okei, sako, čia gali nakvot. Dangus raudonuoja. Gal, žinot, kuo skiriasi darbo Indonezijoje ir nuo pas mus Europoje, kad čionais iš tiesų nėra vėjo. Ta prasme, kaip tas vėjas yra. Bet čionais tiek daug augmenijos ir nesusidaro didelių vėjų ir tu realiai nepatenki tokias situacijas, kad išvažiuotum į atviras laukymės ir ten prieš vėją kapotum vos ten su dviratuku. Va to nėra čionais. Čia pasitaiko su tokiu plotu, kur ryžių laukai, bet jie taip segmentiškai ir vėl kažkokio ten medžiai, palmės, vėl kažko. Ir nėra tokio va, vėjui nėra galimybės įgauti gero greičio. Tai realiai va, nesvarbu, koks vėjas bus iš kur. Va, anksčiau, kai ten tarkim Skandinavijoj miniau ar dar kažkur, tai kažkaip pasižiūri tą, koks bus vėjas, iš kur, tau į nugarą, į kaktą. Čia net nereaguoji, ta prasme, nėra aktualus visiškai dalykas. Čia tik tais temperatūrą žiūri, bet jinai irgi nekinta. Visą laiką Google orai rodo 32 maždaug, 31, 33, nesikeičia. Ir visą laiką rodo, kad lietus, audra, nes čia tie debesys keičiasi visą laiką, tai žodžiu, neprognozuojama. Bet vėjo dviračio aspektui visiškai nereikėtų nerimauti, nes jo tiesiog nėra. Kad būtų tokia diena, kad sakyčiau, o šiandien pavargau, nes visą dieną kapau prieš vėją, nebuvo dar tokios dienos. Ne, čia to nėra. Taip, kas palengvina minimą. O šiandien iš viršūnių medžių tai iš viso matosi ramuma. Bet uodai jau aktyvėja. Nu, tai panašu, kad čionais nieks manęs neišspirs, tai atsisveikinu su jumis. Ačiū, kad prenumeruojat mano kanalą. Po truputį augam. Smagu, kad mūsų tokia didelė bendruomenė. Ir susitiksime rytoj. Bus, manau, visai tiek ryt, tiek poryt labai įdomios dienos. Ir kažkas truputį daugiau gyvūnijos. Tikėkime, bus mano vlogose šiam dienom. Ir einu plautis, praustis ir lysti palapinę. Dušnekas biški, kadangi nėra vėjo, tai ir tenka paprakaituoti, bet ką darysi. Tai ačiū, kad buvot, ačiū už jūsų laiką, kad skiriat žiūrėt mano vlogus ir susitiksim ryt. Čiau.